Šiandieną susitinka aikštelės šeimininkai Šiaulių krepšininkai ir varžovas. Varžovas Panevėžio Lietkabelis. Turnyro lentelėje Šiaulių komanda yra 9 pozicijoje. Donatas Tarolis gali pataikyti iš 3 taškų zonos ir tikrai neblogos kokybės, po 19 taškų ir 22 naudingumo balus. O čia Setas Alenas. Taruoju metu tokių duobių, tačiau šiaip šio sezono kontekste tai yra man viena smagiausių lygos komandų, nepaisant pralaimėjimų. Žemaitis ir jis pataiko iš 3 taškų zonos. Stankiavičius klysta, perdavimas kamuolį Stankiavičius ir gali užbaigti 3 taškų metimų kėlinį Valinskas. Tą ir padaro. Panevėžio Lietkabelis. Tenas Griciūnas gražiai, mestas kamuolys ir Karolis Lukošiūnas. Tyčiojasi iš šiauliečių, bet jiems pataikyti nepavyksta. Ir Džemaras Vilsonas. Didina skirtumą iki 11 taškų. Nuima kamuolį ir Čakarevičius. Ir vėl laisvas Valinskas. Šiaulių komandos gynyba, galbūt net ir Kauno Žalgiris. Tikrai, oi, pažiūrėkit, ką išdarinėja šitas mažiukas. Iki Nairobu yra vienas iš tų, kuris ir puikus perdavimas Ignui Vaitui, kurį atlieka Kristupas Žemaitis. Setas Alinas meta per Džemaro Vilsono pamainą, pataik. Kita vertus, 7 taškų distancija. Tai yra rezultatas, leidžiantis mums laukti intrigos antroje dalyje. Jis prasideda Kristupas Žemaitis, Setas Alinas, Karolis Lukošiūnas ir Benas Griciūnas. Iš viršaus dar kartą 2-2, Žemaitis čia pameta kamuolį Griciūnui ir šis laužo lanką. Greitas Lietkabelio išpuolis, Paulius Valinskas, aukšta trajektorija. Ir 2 jo taškai, na, rinkdami taškus, Lietkabelis neturi jokių problemų. Tretas. Šaulys iš 3 taškų zonų. Meta per Airobų, pataiko. Pilnas 2 sekundės pelnyti taškus, Paulius Valinskas, bei išmesti kamuolį ir pataiko iš 3 taškų zonos. Aitas Airobų, pašokime Lukošiūną, puikiai sužaidžia 2-2, Vilsonas ir Airobų, panašu, kad šita. Vaitkus. Na, labiau laisvas nebūsi, o čia. Maras Vilsonas praskrydo. Čiruštavičius Kulviečiui. Kulvietis pagal taisyklės ranką lengvai nusistumė Antaną Udrą. Ir pelno 101 tašką. Nenadas Čianikas ir Antanas Sireika susitinka aikštelės viduryje. Rezultatyviausias krepšininkas šiuose rungtynėse Lietkabelio gretose buvo Paulius Valinskas. 22 taškai. Aikas Airobų pelnė 20 taškų, taigi tęsiasi šio Lietkabelio tandemo šou. O Šiaulių komandoje rezultatyvumu išsiskyrė Karolis Lukošiūnas pelnės 12 ir Alinas Šaulys bei Vaitkus surinko po 11.